Automobilių ūkio atnaujinimas, perėjimas prie biodegalų - vieni iš žingsnių, kuriuos ratifikavusi Paryžiaus susitarimą Lietuva privalės įgyvendinti. Bet kokiu atveju tas judėjimas yra prasidėjęs. Iš tiesų mes investuojam jau nemažai. Jau iškastinio kūro naudojama mažiau energetikoje ir šilumos ūkyje. Daug kur yra biokūras arba atsinaujantys ištekliai. Tačiau lieka daug dar nepadarytų darbų. Tai yra transportas, žemės ūkis, namų ūkiai, kur reikės valios sprendimų ir atitinkamų, sakykime, pasiekimų šitose srityse. Praėjusiu metu pabaigoje Paryžiaus klimato kaitos konferencijoje priimta susitarimą Lietuva su kitomis pasaulio šalimis pasirašė šių metų balandį Niujorke. Susitarimu šalis įsipareigojo siekti ilgalaikio klimato kaitos švelninimo, kad visuotinis atšilimas darantis nepataisomą pavojingą efektą gyvūnijai, augalijai ir žmonijai priartėtų prie nulinio. Ekstremalūs įvykiai, anomalijos, hidrometeorologiniai potvyniai, karščiai, šalčiai, audros, nuošliaužos, jos atneša milžiniškus milijardinius nuostolius. Ir siekiant to išvengti, siekiant išvengti mirtingumo didėjančio, pabėgėlio srauto didėjančio, reikia visgi reguliuoti, stabdyti tą šiltnamio stiprėjimą, šiltnamio efekto stiprėjimą ir temperatūros kilimą. Įgyvendinant Paryžiaus susitarimą, Lietuva įsipareigojo su kitomis ES valstybėmis narėmis bendrai nuo 2021 iki 2030 mažiausiai 40% sumažinti išmetamųjų šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį, palyginti su 1990 metais. Tai anot mokslininkų Lietuvai neturėtų būti sudėtinga. Mūsų šalis tai atrodo labai gerai, kadangi bendrasis vidaus produktas auga sparčiai, o šiltnamio dujų emisija per pastaruosius, tarkim, kelerius metus jinai nepadidėjo nei 1 milijono tonų. Taip kad tai yra labai geras bruožas, būdingas progresyviai pažangiai šaliai. Turėsim pasižiūrėti, kaip efektyviai mūsų veikia transporto sistema, be abejo investuojami aplinkelius, be abejo investuojami geresnį saugumą, tačiau tikrai nepakankamas dėmesys automobiliams, automobilių parkams, kontroliai išmetamųjų dujų ir panašiai. Čia vėlgi turės atsirasti iniciatyvos dėl, kaip mes turėtume tą automobilių parką atnaujinti, jį padaryti žalesnį. Taip pat ir žemės ūkis. Žemės ūkis tai irgi pakankamai tarši sritis, kuri irgi reikalaus valios pastangų, vyriausybės ir kitų sutelktų visuomenės pastangų. Tai mėšlo tvarkymas, tai gyvulinkystės darnus, sakykim, vystymas, trašų darnus naudojimas. Taipogi namų ūkiai. Tam, kad būtų pasiektas Paryžiaus susitarimas mokslininkams, politikams ir visuomenininkams, prireikė beveik 2 dešimtmečių. Asta Dudrytė, Remigijus Pakėnas, Vilnius.